Tuščia. Viskas tuščia. Tik nusivežiau daiktus pas senelį. Dabar dar varysiu pasimti bliuzoną. Padarė bliuzoną su tais antsiuvais, žodžiu, pilnai. Ir šiandien gavau dar vieną šaukimą, šį kartą iš policijos. Atėjo toksai laiškelis, kelių policijos valdyba. Ir galvoju, kas čia dabar. Ne, šaukimo tikslas yra informacijos patikslinimas. Procesinė dalis pažeidėjas. Atėjo atvykimo data, birželio 30 diena. Ir aš ten nurodytas elektroninis laiškas, paštas, kuriuo susisiekti. Pasakiau, kad, sorry, negaliu atvykti tą dieną, gal galima nukelti kitą datą. Taip sako, galima, kada jums patogu. Sakau, tai pagalvojau. Spalis dar gali būti anksti, sakau, lapkričio 30. Tokia tyla biški. Tada po kokių 10 minučių atrašė. Sako, truputį vėlokai. Taškas. Parašiau, tik tais tuo metu galėsiu būti Lietuvoje. Gaila. Ir atrašė, gerai, taškas. Tai va, tai panašu, kad vėl kažkam kažkas kažkur nepatiko. Čia tikrai labai lengva prikipti, nes aš pats daug video parodau, kaip pavyzdžiui važiuoju su dviračiu be rankų, kas irgi yra kaip ir neleistina, tai šitas faktorius, čia turbūt galima iš mano video daug labai atkapsyti tokių smulkmenų. Kažkas kažkam nusiuntė. Tai, lapkričio 30 nueisiu, paklausinėsiu. Jei ką gausiu spėjimą, jei ką gausiu baudą. Visą laiką sakau, jeigu reikia atsakysiu. Tai va, reikės atsakyti dar po kelionės. Žodžiu, nuo gamtosaugos iki policijos. Galvoju, čia kažkaip susiję, po to žiūriu kelių policiją. Galvoju. Tai va, daiktai surinkti. Pasilikau tik tai su laptopo, nes reikės vlogą sumontuoti. Daiktai su kuriais rūbai, su kuriais važiuosiu į kelionę, tai irgi. O visą kitą susirinkau, viskas neblogai tilpo į baidarę, tai tuo aš jums ir parodysiu. Dabar dar čia apsimėtau dalykėlių ir varau pasimti bliuzoną. Labai gražiai padarė. Gražiai išsivinėjo, bet to kaina 56 eurai. Taip, tie patys logotipai kaip ir pas mane numaikės, nes jų yra 5. Maketų padarimas ir panašiai, 56 eurai išsivinėjimas. Truputį mažiau negu pats bliuzonas kainuoja. Turėkit mintį, jeigu kas nors norėsit atsivinėtis logotipus. Ir štai, toji akimirka, daug kas galvoja, kaip čia pas mane viskas tilps. Tai štai va taip. Viskas iš dalies kaip ir tilpo į priekį. Viskas gražiai susikišo, susigrūdo, palapinė, pranga, turistinė įranga, mėgmaišiai, kilimėliai. Saulės panelė šita, tai čia dar galim dėl vaizdo ją pasiskleisti. Taip. Jo, tai kaip ir viskas tilpo į priekį gražiai, iki pat sėdynės galo, meškerytė. Dabar gale, kas bus gale, tai bus dujų balionai. Čia taip šviesų, jau savo šiandien saulį plieskė. Bus dujų balionai, meškerių masalai, žvejybos reikmenys, batai bus gali. Ir žinoma, reikės sugrūsti tenais maistą ir vandenį. Tai turėsim va tokį plotą maistų ir vandenį. Čia nais tikrai mažiau plotų yra negu prieki. Tai bandysim kažkaip, kažką. Ir dar ratukai. Ratukai, žinoma, jie išsiardo,
tai bandysiu išardyti ir bandyti irgi sugrūsti. Bet kol kas šiai minutėj be maisto, vandens ir ratukų, tai aš pakankamai solidžiai sėdžiu čionais prieki. Sakau solidžiai dėl to, kad kaip ir toje pasirodysiu aš jums. Čia atsisėdęs. Oi. Patogiai sėdžiu. Mano kojos laisvos. Kojos laisvos iš dalies, ne iš dalies, o tikrai laisvos. Šon čionais kišenėlės su vandeniu. Galima ir nedėti tų vandens buteliukų. Galima čia prie kojų. Čia kišenėlės darbo bus irgi viskam pasikrauti. Ką nori. Tai dar nieks šitos vietos neišnaudotos. Realiai tai galiu kažką iš priekio įdėti į čionais. Bet jo, dar sąlyginai, tai labai patogiai ir smagiai sėdžiu, kas yra tikrai prioritetas 2800 km kelionėje. Gal taip ir nebus visos, ta prasme, gal kai viską jau susidėsi pilnai, gal kažkas užsidėsi ir prie kojų. Na, bet jeigu lygintume dabar, kaip dabar aš susikrovęs daiktus ir kaip buvau Nemuno kelionį susikrovęs, tai dabar tikrai sėdžiu kaip karalius, nes ten ir buvo irklas čionais išlindęs, dar ten visokių tokių. Tai dabar tai va, tik tai meškerė viena jinai tokia va, pas mane. A, dar buvo klausimų dėl pačios meškerės pakirtimo, ar man bus patogu pakirsti. Tai gerai, tarkim, kliovas, visai neblogai, nėra nei per sunkiai, nėra ką, normaliai. Kepykla, ir tai bus, manau, labai daug Dunojų, atkarpoje, vasara, ten ir šiaip šilčiau, tai deginsimės. O dabar pasidariau sąrašiuką maisto. Kiekgi visgi man reikėtų vienai savaitei maisto. Tai toksai labai mano principinė schema, bet aš ją ir naudojau ne mano kelionį, man pasiteisino. Aš kiekvieną jau uždalies ten gramą kaip ir skaičiuodavau. Priešingai nei Skandinavijoje, tai imam standartinę dieną. Tai per dieną gaunasi du patiekalai su makaronais, tai 200 gramų makaronų dienai. Tada pusryčiam. Pirma 100 gramų avižų ir sakykime apie 3 litrai vandens. Tai gaunasi čianais, kad makaronų per savaitę sunaudoju 1400 gramų, sakykime 3 pakai makaronų. Tada prie tų makaronų valgau ir skardinę kažkokio mėsos ar tai tuno, nesvarbu, sumaišau su makaronais. Tai irgi į dieną sunaudoju 2 vienetus, 2 kart 7, 14 skardinių, tada viržinių dripsnių per savaitę 700 gramų, nes tik tais pusryčiams, kas čia man rašo. Tai sakykime irgi 2 pakuotės avižinių dripsnių, fuck you. Vanduo apie 20 litrų, duona, manau užtektų vienos duonos man savaitį ir 2 kg agurko plius minus. Nu tai va, iš dalies kaip ir nedaug gaunasi. 3 pakuotės makaronų, 2 pakuotės avižų, skardinės tuno, aliejus, buteliukas, banduotai natūraliai čia, duona ir agurkai. Čia kas sako, kad man atsibos valgyti, tai žinokit, hebra, aš galiu vieną patiekalą valgyti metus, du metus, tai man visiškai čia skanu, ten makaronai su tunu, pasaka, tik pasidarai, suvalgai, man nėra, nes iš realiai skirtumo, svarbu pavalgyti ir viskas. Taip tarp šitų valgių, 3 valgės, sakykime, per dieną, natūraliai pietus, pusryčiai pietus vakarienę, ir tarp tų valgių tai jau užkandžiai, o batonėlių tai žinokit turiu, va, einam, parodysiu, kiek batonėlių turiu. Tai čia tie batonėliai, po to dar šitie jau, kur jūs matėt, ir čia nais dar. O, čia dar biškį įsidėsiu maisto,
Nu, žodžiu, tušės neišplauksiu. Ir čia dar. Ir dar čia nais batonėlių, žodžiu, tai batonėlių sneksų tikrai nebus striuka, bent jau pirmosiam porą ar net trim savaitėm. O paskui žiūrėsim. Nu, daro, daro. Noriu tų batonėlių. Nu, ką čia mes turim? Turim 3, 6, 9, 12 ir čia žinau, kad 2,5, tai 14,5. Tada dar mano 2 gertuvės litrinės, tai 15, jau 16,5 ir dar turėsiu spraito didelį butelį, jį po to vis tiek išgersiu ir ten dar bus 2 litrai. Tai 18,5, manau, va. Šiuo galime dar išnešti juos ant saulutės, pasižiūrėti, kaip saulutė išdžiavins juos ir ar jie neturi skilučių, bet šiaip kiek žiūrėjau namuose jau viskas sužiūrėta. Nu, ką čia turim? Gerai, visi sausi, niekas neleidžia. Tai aš manau, juos visus reikia išti į šitą maišą, susukti ir tada grūsti galą. Nes vis tiek gale būna ten ir akmenukų, smėliuko, o šitas reikalas vis tiek jis yra jautresnis. Tai manau, sukiš į šitą bus geresnis saugiklis ir jeigu kažkas prakiurtų, tai bent tenais tik išsilietų, o ne man visoj baidariai. Viena didelė vandens bomba. Neblogai susikišo šiaip. Va, ten giliai. Tai dar turiu šitą visą plotą. Šiaip išnaudot, sudėt ratukam. Sudėt šitiems smulkmenom. Tada sudėti mano maistą. Mano maistas yra štai čia. Čia. Ir čia. Ir ant pačio galo batonėliai. Nu, viskas, vyrai, žinokit, oficialu. Čia yra mano full baidarė. Ir daiktai, ir elektronika, ir maistas, ir vanduo, ir visa kame. Aišku, dabar taip gan čia užsispaudęs galas, bet vanduo geriasi, maistas valgosi. Pirmi 2 mėnesiai bus tikrai tokie, manau, šiltoki. Tai ir to gal vandens tai gersis, bet maisto mažiau norėsis valgyt. Kažkas kažkur pasispaus. Manau, viskas bus gerai. Aišku, gal truputį dabar kai kur čia atrodo mėsmalė. Bet nėra dar taip blogai. Tikrai nėra dar taip blogai. Turint omeny, kad pats visiškai laisvai sėdžiu. Beje, čia tas kilimėlis dėl to, kad kai tu sėdi baidariai, tu su blauzdomis lieti dugną ir dažniausiai jisai būna šaltas. Tai kai tokia diena, tai viskas fainai. Bet kai vėsiau, vėjas, lietus, tai tu tikrai mažiausiai ką nori, tai dar su blauzdom liestis su šaltu dugnu. Tai tas kilimėlis man visai pasiteisino Nemuno kelionį. Tai čia tas pats kilimėlis ir keliaus manim Dunojumi, toks biškiai rusiškas, čia tiesą sakant yra rusiškas matracas, pripučiamas. Jisai dabar yra prapjautas ir per pusę perdalintas. Tai va. Galas užsipildė visą kame. Konservų po to ateityje vis tiek tiek daug nepirksiu, o jie užima tikrai gan nemažą vietą. Tai
kai jie apsivalgys, tenais turbūt eis keliaus bent vienas, tai tikrai ratukas. Nu, reikės atsargiai su jie. Čia jau fūra. Gerai. Nu va, sakėjai, filmuok. Ką? Einu, uždėjau ratukus jau. Tai temk. Nu. Tai tu man eik. Jau filmuoja. Jo? Jo. Tai nu kur pradė dabar, palauk, čia? Jau pirma išvažiuosim. Aš žinok, dabar ne taip sunku, kaip pasikovė galas. Svoris centras pasikeitė. Jo, svorio centras pasikeitė, dabar ne taip sunku, kaip buvo tuščias galas. Nu, kaip tie ratukai čia stoga? Normaliai. Pats gali pakelt. Na. Pažiūrėk. Ne tragedija. Aiškiau, ten girgžda. Svorio yra. Pusantro kilometro. Su pertraukėlėm. O jau pertraukėlį bus tokie. O ką daryt? Po truputį. Ir nusipėdinsim. Nes pirmoji bus kliūtis, tokį upės išdžiovimas, apie pusantro kilometro distanciją nebus upės. Taip. Tas turėtų būti po pirmos arba dviejų dienų ir klavimo, tai maždaug va po joninių. Koksai trečiens, ketvirtiens bus tokio pasivaikščiojimo nemažai. Bet čia dabar viskas pakrauta. Ko dabar čia nais nėra, tai batonėlių. Pradėti nuo tunelio būkimą jau to, po to, kur upė atėjo. Ne, nesąžininga. Nebus, ništakų nebus jau. Nesąžininga. Na ir kadangi visiems būtų smagiau, tai pagalvau, reikia gal padaryti konkursą ir jums kažką duoti, ne tik mano vlogus, tai konkurso taisyklės, paprenumeruokit mano kanalą ir parašykite noriu komentaruose. Ir aš jums padovanosiu dviejų rūšių batonėlius. Barabelio, čianais yra karamelės skonio ir vieną čitlės pakelį, kurie yra coconuts skonio. Tai žodžiu, gausis 24 batonėliai jūsų sąskaita. Tai tiesiog paprenumeruokit ir parašykit noriu. Po to pirmadienį išrinksiu laimėtoją. Tai kas laimės, iš karto patikrinsiu ar prenumeruot mano kanalą ir ar yra jūsų komentaras. Ir tada bandysim susisiekti. Ir paštu matu, iš mano draugų kažkas jums išsiūs. Good luck!